Sveiki, su jumis sveikinuos aš, Aurimas Kamantauskas, renginių agentūros Rekūrai vadovas ir šios tinklalaidės kamantinėjimai apie kūrėjus ir veikėjus autorius. Antrajame sezone aš tiesiu pažintis su renginių industrijos kūrėjais ir veikėjais, kurie dalinasi ir skleidžia savo patirtį, savirealizaciją, kuria wow efektą renginiuose. Vienas tokių yra Giedrius Švetkauskas. Prie jo nuolat renginiuose driekiasi ilgiausios eilės ir jos nesibaigia iki renginys baigsis. Tai jis gali iš jūsų nuotraukos pasakyti, parinkti profesiją, kur geriausiai jūs pasieksite daugiausiai geriausių rezultatų. Ar vaiko nuotrauką parodysite ir padės parinkti profesiją. Iš nuotraukos patars, ar bus gera santoka ar ne. Ar priimti žmogų į darbą ir kurioje pozicijoje jis bus efektyviausias. Ir daug įdomių dalykų galima nuskaityti iš veido. Saveis vadina sąmoningumo pardavėjų, o aš jį vadinu fenotipologu, kuris vienas iš sėkmės raktų į renginį, jeigu jį pasikviesite ir turėsite kaip atraktyvų svečią. Kas yra fenotipologija? Ar mokslas, už kurį galima gauti Nobelio premiją, ar būrimas iš kavos tirščių, ar kas tai yra, mes netrukus sužinosime. Tai visų pirma, Giedriau, ačiū tau, kad atėjai ir tikiu, kad laukia žiūrovų labai įdomus pokalbis. Pažiūrėsim pabaigoje laidos. Tai kas yra ta fenotipologija? Fenotipologija tai yra patentuota technologija, jinai turi patentą, horoskopai veikia, bet jų nieks nepatentuoja. Didžiausias mano toksai buvo iššūkis pasiekimas, kai aš benamiui pardaviau seminarą. Tai šiai dienai, po kokių gal 5 metų, jis yra sėkmingas smulkus verslininkas, daug kitų dalykų realizavęs ir sprendžia kito lygio problemas. Ar tiesa, kad didžiausiai yra ilgaamžiai žmonės? Markas yra pasakęs, čia jo žodžiai, kad sako, dažniausiai ilgausiai išgyvena ilgesnį laiką, tai susiję su intelektinėm savybėm, dar kartelį didelės ausis, tai yra vienas iš intelekto parametrų, bet tai ne pagrindinis, turi būti pradžiai turbūt kybiškos ausis. Pasakoju apie moters vaiką ir aš matau, kad čia auga mafijos tėvas. Potencialas nusikaltėlio kriminalinio autoriteto. Ir aš jai tai sakau, ir jinai pradeda verkti. Ir aš sakau, pataikė senelis toksai. Apie Zelenskio fenotipą irgi svarbu pakalbėti. Jeigu pasakysiu silpnas šalies lyderis, tai būsiu kaip ir neteisus šių dienų kontekste. Dėl to, kad nepatikės. Jo, nieks nepatikės. Dabar aiškinu, ką aš sakau. Žiūrint į kitus pasaulio politikos lyderius, kuris iš jų turi potencialą sustabdyti šitą karą? Klausimas toksai, kokiu būdu sustabdyti karą. Kiek aš analizavau krepšinio trenerius, yra tai du strategai. Garastas ir Kazlauskas. Visi kiti taktikai žymiai silpnesni negu Garastas ir Kazlauskas. Pas sportininkus turi būti nestandartinis, taip vadinamas kūrybinis kriminalinis mąstymas, turi būti vienareikšmiškai, tai duoda gebėjimą nestandartiškai medžioti sportą ir pasiekti tokių geresnių rezultatų. Plius turi būti temperamentas, būtinai gebėjimas greit užsivest, greit atauš, greit pradėt, greit užbaigt. Nes jeigu žmogus yra labiau flegmatiško charakterio, reikia jam greit įsibėgėti, nu be šansų, turi būti ortakiai, kad variklį užkurti. Jeigu yra, čia analogija dabar bus, jeigu pas gyvūną yra iltiniai dantis, tai ir mimika nebūna gera, o būna tokio, dėl to, kad plėšrūnas. Jeigu iltinių dantų nėra ir dantis silpnikai pas gazėlę, tai žvilgsnis būna išsigandęs. Pirmiausia, Giedriau, noriu įteikti tau dovaną, kurią išrinkau asmeniškai tau, dovanų platformoje Rebox. Prašau. Ačiū. O jeigu ir jūs norite gauti šią dovaną, tai rašykite komentaruose klausimus Giedriui. 10 dienų Giedrius pažadėjo į juos atsakyti. Ir arba tiesiog rašykite noriu Rebox dovanos ir vienam iš jūsų aš ją padovanosiu ir atsiųsiu tiesiai į namus. Tai pradėkime mūsų pokalbį.
Pirmas klausimas yra, kaip tu, Giedriau, atsiradai renginių industrijoje? Tai jeigu pradėt nuo labai senai, kažkada tai, kai studijavau Vilniaus universitete, buvau išvažiavęs porai vasarų į JAV, grįžau ir po vieno tokio grįžimo mano kursiokas sako, klausyk, sako, kuria manoje įmonė renginių, gal nori ateiti dirbti pardavimuose. Ir tai buvo tokia įmonė mažasis operatorius, tai buvo 2000 pirmieji gal metai ar 2000 metai. Ir aš pradėjau dirbti kaip pardavimo vadybininkas toje įmonėje. O po to dėl motininės įmonės problemų, aš kaip supratau, uždarinėjo visą grupę savininkai ir daugelis ten dirbusių žmonių pradėjo kurti savo įmonės, tikrai nemažai gal kokios 5 atsirado, aš taip sėdėjau galvau, gal ir aš tada darysiu tos renginius. Ir taip įkūriau savo įmonę ir turėjau savo įmonę berods 8 metus. Po to tame tarpe jau užsiminėjant renginiais, vienas klientas man sako, tu moki daryti renginių organizavimo verslą, sako, aš turiu labai įdomių žmonių ir gal darom bendrą biznį. Sakau, darom, pasižiūrėjau aš tos kelis asmenys, sudalyvau jų seminarus ir mes įkūrėm seminarų organizavimo įmonę ir aš kažkaip pradėjau jaus, kad man renginiai tapo nebeįdomu, tiesiog prasmės ten nebemačiau tokios kaip seminarų temoje ir po kelių metų aš išėjau ir palikau savo tuometiniai partneriai tą verslą, kiek žinau, kad dirba šiuo metu ir aš pradėjau užsiminėti seminarų organizavimu. Mes esam padarę ten didelių seminarų, Robino Šarma savo laiko atvežė Lietuvoje, Italinė, bet vienas mano tokių seniausių partnerių yra Markas Lučinas, fenotipologijos autorius, kuris sukūrė metodiką, kuri leidžia pagal išorinius genetinius požymius identifikuoti žmogaus arba kito biologinio objekto, gyvūno, pavyzdžiui, charakterį. Ir aš turėjau užduotį populiarinti, pardavinėti, organizuoti seminarus, pramokau tą metodiką ir sugalvojau vieną iš reklaminių būdų, naudodamas kitą Marko Lučino naudojimą metodiką, vadinasi stipraus mąstymo technologiją, sukūriau sprendimą, kad sukūriau mokamą prezentaciją. Tai reiškia, aš ateinu į renginius, papasakau žmonėm apie jų charakterius, man už tai sumoka pinigus ir dar kam aktualu ateina mokytis pas marką. Toks buvo algoritmas. Aš esu sąmoningumo pardavėjas, tas, kuris parduoda sąmoningumą, didmeną ir mažmeną įvairių konsultacijų ir seminarų formą. Ir seminarai, kuriuos aš pardavinėjau, lektorių, kuriuos aš atstovauju, jie kažkokie įsti. Visiems normalaus korporatyvinio proto žmonėms jie nesuprantami, kol nepasikalba su manim, kol nenuperka, kol neturi paslaugą ir sako jo. Tai vat aš dar pratęsiu. Didžiausias mano toksai buvo iššūkis, pasiekimas, kai aš benamį pardaviau seminarą. Benamį seminarą. Taip, tas benamis buvo 25 metų jaunuolis iš Lietuvos, gyvenantis Londone. Jisai nebuvo taip vadimas bomžas, nepurvinas, bet susidėliojo taip aplinkybės pasi, kad Anglijoje neturėjo darbo, įsidarbino, neturėjo pinigų, neturėjo kur gyventi, tai stoty mėgodavo, tai ten pas kažką tai namuose, žodžiu, mėnesį blaškėsi. Ir aš jam sakau, ir matėsi, kad jo gyvenimas kažkaip negerėja. Sakau, yra tam tikra kita metodika, kurią aš populiarinu, ritmologijos metodika, sakau, nusipirk seminarą, tavo gyvenimas pradės. Tai šiai dienai, po kokių gal 5 metų, jis yra sėkmingas, smulkus verslininkas, daug kitų dalykų realizavęs ir sprendžia kito lygio problemas. Labai įdomu. Grįžtant prie mažojo operatoriaus, mane ir tave sieja iš tikrųjų 20 metų tiltas. Aš, kai baigiau renginių režisūrą, ieškojau aišku savirealizacijai, kur dirbti, kadangi studijas baigiau Klaipėdos universitete. Klaipėdoje tuo metu nebuvo jokios renginių agentūros, net turbūt supratimo nebuvo, kad gali būti renginių agentūra ir organizuoti renginius. Tai tik Vilniuje buvo ir aš, aišku, ieškojau darbo, aplikavau į renginių agentūrą Vilniuje. Ir agentūra buvo tavo agentūra, kuri vadinosi... A&M Events Group. Taip, teisingai. Tai gavau keletą kūrybinių užduočių, bet tuo metu mano kūrybinio potencialo matomai neišvelgiai, nes dar nepažinai fenotipologijos, ko gero, ne? Tai tu žalės, arba kitos priežastys. Mūsų jie 20 metų nuoskauta, bet tu dabar mane samdai. Jo, ir turiu savo verslą, tai iš ties... Ir sėkmingesnį, beje, negu aš tuo metu buvau renginiuose, vienareikšmiškai. Tuo metu... Mažas operatorius pažiūro ir, kaip minėjai, 5 agentūros turbūt įsisteigė iš karto. Kiek iš jų gyvuoja dar šiandien dienai? Concept Events and Media, man atrodo, dar gyvuoja. Taip. Vaiva. Beje, Tadas, vat, buvęs direktorius jų, tai jis mane ir pakvietė, mano grupiokas į mažą operatorių. Tada buvo Delecta Vita, buvo, man atrodo, nebėra jau. Po to Laura, ten kūrybininkė, kandelebrai mane užsiminėjo, bet...
Iš principo nėra. Mano agentūra transformavosi, aš palikau ją partneriai, Ingridai Dubinskaitai, Ingridai Ozar dabar, ir jinai dirba dar. Tai va, o daugiau kitų, žinok, kaip ir nežinau. Tai gal konceptai iš tų senųjų? Tai Mokihanas vienas praktiškai liko, taip. Visi kiti transformavosi. Taip, taip. Ne? Dabar be renginių industrijoje veikia daugiau kaip 400 renginių organizatorių. Taip, taip. Tai jau tuo metu buvo daug. Konkurencija išties nuožmi. O, va, prisiminiau. Įmonė prieš mažą operatorių, kuri veikia ir buvo žinoma Lietuvoje, vadinasi ypatingas šansas. Ok. Kaip tu pats priemi ir teiki dovanas? Turi kažkokį tai ritualą ar... Kaip aš priimu dovanas? Taip, arba teiki dovanoji kaini gimtadienį. Kaip rinkiesi? Ką išrenki, ką padovanoji? Aš pasižiūriu kelis parametrus, sakykime, fenotipinius. Jeigu matau, kad žmogus labai pragmatiškas, tai tikėtina, kad filosofija jo nedomins. Jeigu matau, kad žmogus ideologinis, kuri pragmatiškumas netaip svarbu, tada stengiuosi pasižiūrėti, kur jo siela traukia, kas įdomina. Jeigu žmogų domina knygos, reiškia knygos. O jeigu pragmatiškas, tai dažnai būna arba čekis, arba pinigai šiais laikais. Ir, kaip suprantu, yra nauja įmonė, kuri rūpinasi to dabar. Taip, taip. Tai kas yra ta fenotipologija? Fenotipologija tai yra patentuota technologija, jinai turi patentą, horoskopai veikia, bet jų nieks nepatentuoja. Tai vat fenotipologija turi patentą, fenotipologijos autorius yra Markas Lučinas, gimęs Estijoje, Estijos pilietis, jis yra etologas, biologas ir inovacijų kūrėjas, savo laiku studijuodamas Maskvos institute, etologijos fakultete, gavo užduotį tyrinėti šunų fenotipą ir apibūdinti jų charakterius ir pastebėjo tam tikrus dėsningumus. Duosiu pavyzdį, jeigu matom, kad yra šuniukas ilgas trumpom kojom taksas, suprantam, kad nebėgsta greitai, taip turi kaip Dobermanas. Ir jisai dėliojo tą technologiją, sistemino, paklausė savo dėstytojų, sako, kodėl nieks to nesidomi? O tai buvo sovietų laikai, sako, a niekam ir neįdomu iš principo. Ir jisai man gal prieš kelis metus čia vienoje degalinėje pirkom kavą ir kaip sako, žinai, sako Giedriu, kai aš supratau ausies atliekamas funkcijas, man visa technologija susidėlioja. Va, ir jisai turi kolegę Nelį Orlovską, kuri yra direktorė jų įmonių, kuri yra vadybiška ir kuri jį moka eksploatuoti marką ir jinai susistemino ir tai patentavo. Tai va, yra Rusijoje patentas, Estijoje patentas, JAF liktai nepraėjo patentinio pripažinimo, bet Lučinas yra autorius, visur figuruoja, kad jis yra autorius, kuris sukūrė šitą metodiką. Tai dar kartelį, fenotipologija tai yra technologija, kuri leidžia identifikuoti žmonės, gyvūnus pagal jų charakterius, pagal išorinius genetinius požymius. Fenotipas tai yra išoriniai genetiniai požymiai. Jeigu mes poruojame du vilkus, kiškiai negimsta, nes taip nulemta genetiškai. Jeigu poruojasi vienos rasės žmonės, kitos rasės negimsta, nes taip nulemta genetiškai. Bet fenotipologija žiūri ne tik tai į genetiką, bet žiūri, kaip išorinė aplinka įtakojo tą biologinį objektą. Ir tai matosi tokiuose parametruose kaip mimika, akių žvilgsnis ir n kitų parametrų. Duosiu pavyzdį, įsivaizduokim, kad matom du valdingus, plėšrius, galingus žmonės, panaudokime analogiją su gyvūnais, liūtus, jie, kurie turi masyvius žandikaulius, iltinius dantis, kur gali atkasti, bet vieno žvilgsnis yra atviras, o kito toks kaip žuliko. Ir supranti, kad tai bus du plėšrūnai, bet skirtingi visiškai charakteriai. Nors abudu stresą atakos. Tai genetika plus aplinkos įtaka. Ir aplinkos įtaka irgi matosi pagal tam tikrus parametrus. Tau truputėlį va parodžiau su operatoriais, kaip tai galima identifikuoti ir kokiu klausimu užduoti ir paklausti. Renginiuose aš jau minėjau, kad kai tu dalyvauji renginiuose, nusidriekia eilės ir jos nenustoja iki pat baigiasi renginys. Ką žmonės tavęs klausinė? Aš pasakoju jiems apie jų savybes, o po to, kai skiriamas, sakykime, laisvas laikas arba individualus dėmesys kiekvienam, tai klausia, dažniausiai rodo savo vaikų nuotraukas, savo antrų pusių nuotraukas, pasako, ką su jais daryt, ko su jais nedaryt ir panašiai. Ir dar pasako asmeninius dalykus, kurių renginių viešai renginių metu nesakau visiems, pavyzdžiui, apie vidinės savigraužas, depresijas, lytinio potraukio poliriškumą, silpnus nervus ir taip toliau, to ko nereikia kitiems žinoti. Gerai, kad žmonėms būtų lengviau suprasti, ar gali mano veidą nuskaityti ir ką mano veido bruožai. Dabar sutarkim. Fenotipologija nėra nei veidotyra, nei veidoskaita ir aš skaitau išorinius genetinius požymius. Markas Lučinas kažkada mane pakoregavo, sako, Giedriau, sako, veidas yra tik šita dalis, kaukolė yra ne veidas.
Ausis yra neveidas, kaklas yra neveidas. Ir sakykime, jeigu matai, kad pagal išorinius genetinius požymius žmogus yra negresyvus, stresuojantis, bet jis turi tokius bicepsus, Švarcnegeris, supranti, kad tai irgi įtakoja ir jis daug drąsesnis, jis atskiria daug dėmesio ir užsidėjavo. Tai mes žiūrim išorinius genetinius požymius, neveido bruožus. Aš koreguosiu ir šviesiu tokiu būdu publiką. Čia mano gerai, misija. Tu esi labai geras pardavėjas, įtakotojas, bet pinigas tau nėra svarbu. Jo reikia tiek, kiek reikia, bet specialiai aukoti save nemėgstam darbę dėl pinigų bus be galo sunku. Dėl to tau reikia esmės, prasmės ir tau reikia ideologijos. Idealiausia savirealizacija tavo mėgstamoje srityje, nebūtinai renginiuose, galima plačiau pasižiūrėti, būti ideologų nuomonės formuotojų, autoritetų, stabų ir apie kurį dar knygutės po to istorijos rašytų. Fantastiškai jausmės. Konceptualumas man visada buvo labai svarbu ir idėja, ideologija, taip. Į senatvės dar yra laiko, kaip sakant, yra kur savirealizuoti. O į senatvę keičiasi tie bruožai? Kai kas keičiasi. Aš esu matęs, ir Marko klausiau, kodėl, sakau, taip yra. Michaelo Douglaso tėvas Kirkas Douglasas Berods neturėjo ausų spenelių. Jie turi tam tikrus požymius. Senatvėje pasivačia tokie riebalai kabėjo. Sakau, kaip? Sako, čia tiesiog, aš tiksiai neįvardinsiu kaip biologas, bet riebalas, žodžiu, nukaro, nors jaunystė to nebuvo. Ir tai nesuteikė tų savybių. Bet mimikos parametrai keičiasi. Sakykime, jeigu žmogus gyveno sunkesnį gyvenimą, jeigu žmogus patiria daugiau streso, tas stresas atsispindi mimikoje, atsispindi vidinis purvinumas, jeigu žmogus eina neteisingų kelių ir kartais gali, manęs kai kurie klientai, draugai klausia, sako, ar man tinka ta moteris, ir tu matai, kad gal ir graži, bet nepurvina viduje. Tokia prašiokia, lyginant su juo. Arba būna atvirkščiai. Būna, kad vyras kaip tik purvinas viduje emociškai, mintis labiau purvinos, negu pas tą žmogų. Tai irgi yra svarbu susiderinti. Ir tai mimikoje keičiasi parametrai. Kartais žmonės užsiaugina riebalus ir kaklas tarsi trumpėja, nors jis iš tikrųjų netrumpėja. Bet kai kurie parametrai nesikeičia. Akių rainelių spalva nesikeičia. Jinai keičiasi pas vaikus beros iki 6 mėnesių. Būna, kad gimsta vienom, po to pasikeičia. Bet po to nesikeičia. Ir yra dalis, kas keičiasi, dalis, kas nesikeičia. Pavyzdžiui, grįžkim prie gyvūnų. Jeigu yra kiškutis, neagresyvus, stresuojantis organizmas, jisai gali tapti karatistu, gali būti iruotu. Į senatvę jisai gali būti tapti žiauriu, pavadinkime, gali kaip tik tapti minkštu, bet vis tiek jis bus toks kiškutis, neagresyvus ir labiau stresuojantis. Liūtų jisai netaps, iltinį dantis jam neužaugs. Tai dėl to charakteris keičiasi užduotose genetiko ribose. Ar tiesa, kad didžiausiai yra ilgaamžiai žmonės? Markas yra pasakęs čia jo žodžiai, kad sako, dažniausiai ilgausiai išgyvena ilgesnį laiką, tai susijęs su intelektinėm savybėm, dar kartelį didelės ausis, tai yra vienas iš intelekto parametrų, bet tai ne pagrindinis, turi būti pradžiai turbūt kokybiškos ausis. Jeigu ausis didelės, bet nekokybiškos ir mimika oligofreno, supranti, kad jokio ten intelekto nėra. Tai ir plus ausis šiek tiek auga per gyvenimą, šiek tiek. O ką reiškia kokybiškos ausis? Kokybiškos yra tam tikri parametrai. Ausis turi būti pagaminta kokybiškai, jinai turi būti patemta. Į viršų turi būti tam tikri parametrai vidinės kameros, išorinės kameros ir n kitų parametrų. Bet ausis tai yra antenos, kurios treniruoja smegenys, esminis intelekto požymis yra čia, procesorius. Tada žiūrime, koks yra procesorius, kokios yra smegenys, kokios yra proporcijos su apatinė galvos dalimi, ar yra kūrybiškas, nestandartinis, taip vadinamas kriminalinis mąstymas, ar yra logika. Ir kai tai yra, kai matom, kad gerai, tada žiūrim žvilgsnį ir mimiką, ar mimika sužalota, kaip sakant, ar intelektas sužalotas treniruočių mokslo, ar ne. Nes jeigu tu matai, kad geri duomenys yra genetiniai tas vadinamas hardas, reikia žiūrėti, koks tai softas įdėtas. Tai jeigu matai, kad šiaip sau mimikos parametrai, supranti, kad žmogus buvo talentingų tinginių. Ir jeigu pasiimi, pavyzdžiui, Europos Sąjungos komisijos pirmininkė, duomenys ten yra silpni, jeigu taip fenotipiškai žiūrėti, beje, iškart disclaimeris, per renginius aš taip nešneku ir nepasakau, aš ten pozityviai ir gražiai pasakoju, bet jeigu žiūrėti politikus, tie, kurie lemia mūsų gyvenimus, jos duomenys yra visiškai silpni, intelektinės savybės nėra stiprios, tai protingas žmogus, taip, vidutinės intelektinės savybės gali turėti porą aukštųjų, bet genialumo, konceptualumo vystyti Europos Sąjungą, tai nėra. Valios, galios privers kitus
metus ten nėra. Ten yra frontwoman, kuri turėjo gerą auklėjimą, atėjo iš geros aplinkos ir ji buvo pastatyta. Ir pas ją yra labai gerai treniruotas intelektas. Tai tokį žmogų reikia gerbti dėl to, kad jisai visgi ėjo, nuėjo, tėvai rūpinosi ir padarė žmogum. Jeigu žmogum išlavintų. Jeigu matai, kad žmogus vidutinių gebėjimų visų, bet jau užsiminėja, su juo dirbo, galima pasiekti gerą rezultatą. Dėl to tėvų pareiga vystyti savo vaikus. Ir kartais būna, kad matai tas molis šiaip savo, o reikia dirbti. Mes apie politikus būtinai dar pašnekėsim. Ir ypač šiandien karo kontekste man labai smalsu bus tavęs paklausti, kurie iš lyderių, žiūrint į jų fenotipus, suderinami ir kas galbūt galėtų imtis... Ir kurie žulikai, kurie nežulikai. Jo, o kas galbūt galėtų imtis to lyderio vaidmens... Vakar analizavau, radau. Bet prieš šito to prieisim. Aš dar noriu pratesti mintį apie kintančius veido bruožus. Chirurginė intervencija gali suklaidinti? Gali suklaidinti, taip. Bet suklaidins tai tuo atveju, jeigu tas žmogus yra mikirurg. Nes ten viskas transformuota pas jį. Esu turėjęs prieš daug metų tokią situaciją, kai vienai merginai gyvenančiai Londone, žiūriu, liktai tokios lūpos papūstos, kaip moteris mėgsta, sakau, ar buvo kokia nors chirurginė intervencija su lūpomis, sako, ne, sako, bet buvo kitur, nupjovė man kuprelę ir smakrą priaugino. Tai taip analogijom šnekant, įsivaizduokim, kad kiškučiui uždėjo liūto kaukę, žmogus viduje nepasikeitė, vis tiek kaip buvo bailus, taip ir buvo bailus, bet išorė pradėjo reaguoti truputėlį kitaip ir atsiranda drąsa, kad aš ale daugiau galiu. Tai Kai kas, sakykime, kas yra pakeista, tas įtakoja ir aš galiu suklysti, bet labai dažnai matosi, pavyzdžiui, matau nosis galas lyg tai koreguotas, kažkas su šnervėm yra kitaip ir tada iš tiesiog eliminuoji, jeigu nežinai, o jeigu žinai, paklausi, ar buvo ta korekcija, bet iš principo, jeigu matai, kad plėšri ir lapė, tai ten, ar, sakykime, turėjau tokį atvejį, Facebook'e man rašo žmonės perskaityk mano charakterį, aš komentuoju charakterius ir viena moteris tokia plėšri valdinga sako, o nieko, kad aš su makijažu, ar viskas gerai. Sakau, nu kai matai, kad plėšri lapė, tai koks skirtumas su makijažu ar be. Tai eliminuoji tą momentą, bet visą kitą vis tiek matai. Taksas su koreguota nosim vis tiek taksų lieka. Gerai, tai jis, bet vis tiek, tarkim, jeigu man trūksta gerai, čia gal per silpnas pavyzdys pasitikėjimo, bet jeigu aš noriu įgyti tam tikras savybės, kurios man padės profesiškai, nežinau, daugiau uždirbti pinigų ir galiu savyje kažką pakoreguoti ir tai pakeis mano gyvenimą ir aš tapsiu geresniu Kiekvienas pardavėjų. Mes turim šansų į laimę, gyvent laimingai, sėkmingai, tik tai blogumas būna, kai žmogus tai daro vedamas sociumo stereotipiškai. Pavyzdžiui, jeigu žmogus, turėjau nesinai pavyzdį, vėlgi vienas vaikinas, verslininkas, parašęs man prieš kokius gal ten kelis metus per Facebook, aš jam sakau, kad pas tave silpni komerciniai instinktai. Dabar mes susitikom su jo Rotaract klube jaunimo ir sako, lūsik, sako, kompleksą tokį turiu. Sako, vat kaip čia man tie pinigai nerūpi. Kodėl man taip atsitiko? Sakau, lūsik, sakau, pas tave labai geros ideologo savybės. Tu esi labai geras pardavėjas, bet pinigas tau nėra motyvas. Tau reikia ideologinės temos, kuri tave informaciškai krautų ir tada tu judėsi stipriai į priekį. Sako, bet taip ir yra. Sako, manęs iš tikrųjų pinigai tai nemotyvuoja. Aš vat, bandau savo priversti pinigų, nu nematau prasmės. Tai ir nereikia. Žmonėms su sąlyginais silpnais komerciniais instinktais reikia pasirinkti temą, kurioje jie taps autoritetai, kur bus pripažinti, prisiminti, kad už tai reikia pinigų imti. Ir tada bus metas, kai pradės tos pinigus jiems duot žmonės dėl to, kad norės pirkti iš to autoriteto. Tiesiog yra skirtingos strategijos. Ir vystyti save būtina. Gerai, o versle, tarkim, ar priemant žmogui darbą, galima pasitelkti fenotipologiją ir pasiekti, padidinti efektyvumą? Surinkti komandą, ne? Tu, tarkim, peržiūri nuotraukas ir sakai, šitas geras pardavėjas, šitas kūrybininkas, šitas vadybininkas, šitas vadovas ir taip... Arba vadovo potencialas, reiškia, dar reikia dar auginti, arba konkurentas, kuris atėjo pastaisinį filtruot, kad nukopijuotų tavo verslą ir po kurio laiko darytų savo. Ir tai nereiškia, kad jo nereikia priimti. Ir visą tai galima nuskaityti vien tik iš nuotraukos. Taip. Ir kartais pats žmogus, kuris ateina, sakykim, pas kitą darbintis tam, kad pasimokyti ir po to daryti savo, kartais pats tuo metu nedar apie tai net negalvoja. Bet tiesiog supranti, kad tai bus. Tai aš, mūsų komanda, aš su Marku ir su Nelė, mes trys dirbame su klientais, jiems komentuojame, siunčia nuotraukas, užsako konsultaciją, susimoka ir mes sumodeliuojame, koks yra
geriausias variantas ir ką daryti. Reikia suprasti, kad nėra gerų ir blogų žmonių, visi probleminiai vienareikšmiškai. Vieni daugiau, kiti mažiau. Ir žmonės yra ne robotai, nėra kažkokio standarto, kad žmogus elgsis tik taip ir ne kitaip. Yra tam tikros ribos, kiekvienas gali būti vagimi, tam tikroms aplinkybėm esant, kiekvienas gali kare žudyti ir taip toliau, kiekvienas gali esant tam tikrom aplinkybėm arba netyčia, kiekvienam taip gali įvykti. Tai kai tu matai tam tikrus duomenis ir tada algoritmiškai suskaičiuoji, sumodeliuoji, kas būtų naudingiausia verslui. Pavyzdžiui, ką patarinėjam, kai ateina potencialus konkurentas, kuris nesuvokia konkurentas. Patarinėjam, kad visų pirma papasakojus darbdaviui, kuris samdys tą žmogų, papasakojus koks charakteris, papasakojus, kur jį geriausia išnaudoti, eksploatuoti. Eksploatuoti tai ne išnaudoti negatyviai, bet tai tinkamai panaudoti. Kaip jį tinkamai eksploatuoti, kad jam atvirai apie tai pasakyti ir pasiūlyti bendradarbiavimą su galimybe po to tęsti tai kaip partnerystę. Yra visokių sprendimų, nėra tik tai juoda, kaip sakant, balta, yra daug išeičių. O tai ir krepšinio komandą galima sukomplektuoti? Galima sukomplektuoti, galima pažiūrėti, kuris treneris labiau mąstys strategiškai, kuris mąstys labiau taktiškai ir pas ką kiek smegenų ir užteks sukurti kažkokius kūrybingus sprendimus. Deja, bet fenotipologiškai matosi, kad demokratijos nėra. Laimi visada plėšriausi. Plėšriausi nebūtinai fiziškai šiais laikais, laimi plėšriausi intelektualiai. Labai įdomu. Apie sportą, taip pat kaip ir apie politikus, mes pakalbėsim, apie jų konkrečias personalijas. Ne? Grįžtant prie verslo, to sėkmės modelio tokio. Jeigu įmanoma sudėlioti šitas pardavėjas, šitas geras vadybininkas, o čia analitikas, ar reikia tarpusavį šitas asmenybės derinti, ar nebus taip, kad tu išrinkai labai gerą pardavėją, bet jis niekaip nesutars su vadovu ir tada nebus to rezultato? Visų pirma, versle kiekviena funkcija turi atnešti pelną. Tiek valytoje, tiek bet kuri funkcija. Ir kai tu matai resursą, tada tu žiūri, kaip tas resursas gali tau padėti uždirbti pelną. Ir jeigu tas resursas yra problematinis, reikia galvoti, kaip išspręsti tą klausimą. Vienas seminaro dalyvis fenotipologijos pasisamdė vieną darbuotoją ir jis man sako, Giedrius, mes bendraujame ir asmeniškai, sako, Giedrius, sako, nu, man nepatinka, nu, labai nepatinka, kažkas nesutampa, bet sako, dirba geriausiai. Pagal duomenys atitinka. Tai jeigu žiūrint, kad verslas veiktų efektyviai, žiūrim, ar tas resursas gali suteikti vertės ir po to eliminuojam visus probleminius niuansus. Nes dar kartą pasikartosiu, žmonės nei geri, nei blogi, bet vienas kito atžvilgiu jie visi probleminiai. Kada tikslingiausia nukreipti vaiką tam tikrai profesijai? Ta prasme, vaikas vis tiek auga, iki paauglystės tie veido bruožai keičiasi, ne, jie ten... Kai kas keičiasi, kai kas matosi. Tik tai gimusi vaiko, kai kurie parametrai jau matosi, kurie bus, kai kurie išryškėja, sakykime, apie 3 metus, rekomenduojama vaiką analizuoti nuo 3 metų, konsultacijos analizuoti. Būna, kad vaikas trumpanosim paauglys ilganosim tampa ir tokių niuansų, bet... Markas ir Nelija turi labai įdomią koncepciją, aš mačiau, kaip jie tai daro. Atveda tėvai ten 4, 5, 6 metų vaiką, sako, kokia profesija, tiksliau, kokia veiklos rytis tiktų, nes profesijų gali būti daug, bet iš principo labiau aviacija, labiau mechanika, labiau ten humanitariniai dalykai ir panašiai. Arba multifunkcinis charakteris, bet kas tinka, yra ir tokių charakterių. Bet dažnai būna, kad tas charakteris yra neveiksnus, jisai yra per viduje minkštas, per daug įžeidus ir matai, tarsi talentai yra, bet nėra variklio galios jėgos pas tą patį vaiką įgyvendinti tai. Ir tai bus problema. Dėl to dažniausiai mažesnio amžiaus vaikams, jeigu mato tokią problematiką, rekomenduoju visų pirma sustiprinti. Ir sako, kai sustiprinsite, tai kai žmogus pajaus savo galę viduje, tie talentai natūraliai realizuosis. Dėl to reikia žiūrėti ne tik tai talentus, bet žiūrėti darbingumą, veiksnumą. Nes labai daug yra ypač berniukų auga su tokiu vadinamu chaliavšiku arba optimizatoriaus energijos taupytojo tame tarpe ir tinginio, jeigu jais nesirūpina bruožų. O kaip, tarkim, išgirdus, tabūnė pasakysiu, diagnozę, ne diagnozę, kaip charakteristika, ne? Charakteristika. Tai galima taip įtikėti ir pergyventi. Nu, vaikai, žinai, tėvai konstruoja tą vaiką, jo ateitį labai...
Taip, reikia ideologiškai ir kaip su tuo gyventi, kaip apskritai žmonės patiki, ką tu sakai, ar ginčijas, prieštarauja, ar su viskuo sutinka. Tie, kurie jau perka, tie jau turi kažkokią tai patirtį. Aš vat nuo 2015 metų ar 16 per Facebooką, LinkedIn, Instagramą man parašė 16 400 žmonių, paskelbiau tokią akciją ir aš jiems pakomentavau jų charakterius. Tai yra dėl 16 400 rankytėm. Sėdėjau, būdavo, kad po 300 į dieną atsakinėjau, buvo vienu metas. Dabar mažiau, bet tai aš atsakiau, labai daug pasitreniravau, kaip pateikti tinkamai ir jau tie, kurie perka, tai jie iš principo žino. Bet atsakant kitą rakursą, vienam renginyje pasakoju apie moters vaiką ir aš matau, kad čia auga mafijos tėvas. Realus mafijos tėvas, realus potencialas nusikaltėlio kriminalinio autoriteto. Ir aš jai tai sakau, ir jinai pradeda verkti. Ir aš sakau, nepataikiu, nesako, pataikiai senelis toksai. Tai reiškia, kad bruožai genetinį persimeta per vieną kartą, pas tėvus to nėra, bet pas senelius. Ir kartai žiūri, kad tėvus nepanašus, bet žiūri, pačiūtė, senelis. Ką su tuo daryti? Tai aš pasakiau tam tikrus niuansus, ką daryti. Visų pirma, reikia vystyti geras moralinės savybės, žiūrėti, kad nebūtų su blogais draugais. Jokaudama sakau, geriau nesu bandyto, o su advokatu. Nu, iš principo, apie tą patį, kitoje barikadų pusėje, nes ir tai bus pelningiau. Ir sakau, galbūt pavyks. Tai reiškia, vis tiek trauks. Tai jeigu vaikas turi tokiu nerimastingą kriminalinį charakterį viduje, jis iš jo gali užaugti banditas, iš jo gali užaugti geras pareigūnas teisėsaugos. Tai iš principo tas pats, tai su uniforma ir geriečių pusėje. Kažkurį tai laiką. O gerai, kurie konkrečiai veido bruožai ar kūno bruožai tai išduoda? Ta prasme, į ką reikia atkreipdėmesi? Yra 140 parametrų. Viename žmogoje aš randu apie 25-30. Aš per interviu nepasakoju, iš kokių konkrečiai išorinių požymių aš identifikuoju konkrečias reikšmes ir per renginius nepasakoju dėl trijų priežasčių. Pirma priežastis tai yra, aš neturiu licenzijos ir teisės mokyti, nes pasakojimas tai yra mokymas. Iš Marko Lučino jisai turi patentais ir autorius ir mes su jo biznį turim. Tai vat antra priežastis, aš pardavinėjau brangiai apmokamus jo fenotipologijos kursus vadovams ir įmonių savininkams. Ir neturiu interesų atiduoti. Trečia priežastis yra atsakomybė. Jeigu pasakai kelis parametrus, o žmonės išgirdė per savo smegenų vingius, kartais išgirsta dar kitaip, ir jiems susišviečia, kad vat, reikia dalyti taip, bet jie nemato viso charakterio, gali būti problema. Pavyzdžiui, jeigu moteris klausia, kokio man vyro reikėtų, pasakai kelis bruožus, o kiti bruožai, kurių nepasakai, ir nesusiranda tą vyrą, ten sadisto, recidivisto, kuris jam už po kurio laiko, nes išgėręs tampa nekontroliuojamas, agresyvus ekstremalas. Kas bus kaltas. Tegul ateina į konsultaciją, mes labai aiškiai pasakysime, ką su juo daryt, ko nedaryt, ir tada jau jos pasirinkimas, ar eiti tos santykius ar ne, ar jos nutraukti ar ne. Tai tu galėtum net ieškantiem antros pusės pasakyti, kad nekreip dėmesio į, nežinau, ilganosius, ar didelius makrų, ar aiškiai išreikštais antakiais, nežinau, į ką yra galima įvardinti konkrečius bruožus? Tai yra bruožai. Nosyje, akise, kaukolėje, lūpose, kakle, ausise ir taip toliau. Bet po to jau meistriškumas atsiranda, kai tu pradėtai jungti ir pastebėti tarpinius niuansus. Ir pavyzdžiui, Markas Lučinas dėl vieno požymio rekomenduoja, kad geriau, kad poros turi, sakykime, vienodų ilgio nosis. Būtų geriau. Bet jeigu matai, kad pagal kitus parametrus netinka, tai tau nereikia tos vienodos nosis vyro. Jeigu matai, kad pagal kitus parametrus tas biologinis objektas vyras labiau tinka, bet nosis netitinka, imk. Vienas niuansas netitiks, bet visa kita atitiks. Dėl to fenotipologinė analizė pradžiai yra statika, po to yra mimika, po to yra vidinis purvinumas, žulikiškumas, atvirumas, yra labai daug niuansų. Po to yra žmogaus išsivystymo lygis, po to daroma analizė, ar tie žmonės vienas kita, kai baigsis narkozė, meilė, ar papildys, ar bus apie ką šnekėtis. Tai yra sudėtinga analizė, dėl to, kai parengiu sako, ar mes tinkam ar ne, aš neatsakinėjau. Sakau, pasakysiu keletą parametrų, bet jeigu norite, reikia normaliai pasišnekėti. Konsultacijos metu ir sudėliot labai daug niuansų. Nes pasakai tinka, ištekėjo, o po tu nelaimingo. Kas pasakė tas plikas su varlyte? Dėl ko aš taip sakau, dar pasakysiu. Facebook'e, kai tai pradėjau komentuoti, atsiūsdavo moterį savo antras pusės. Pakomentavau, po to rašo man kažkoks graikas, kad aš ten pasakiau jai kažką, kad jinai dėl to pasakė, kad mes netinkame ir jie išsiskyrė ir supratau, kad nereikia man, nes mes duomenų apsaugos įstatymas, visa kita, dėl to nekomentuoju.
Čia plona riba, ypač kai tu turi žmonių, kurie jau patyrė, kad tu pataikai pastoviai. Ir kai pradė, aš kodėl nekomentuoju Lietuvos politikų, aš Lietuvoje gyvenu, man nereikia čia papildomų kliučių, nes kai atsiranda followerių bazė, jie supranta, kad aš pataikau. Ir jeigu pasakysiu, o man to nereikia. Pakalbėkime apie užsienio politikus tuomet. Ne? Dabar karas vyksta. Yra spekuliuojama, o gal nespekuliuojama, kad jeigu Trumpas būtų Amerikos prezidentu, karo nebūtų kilę. Ką galima pasakyti apie jo fenotipą, palyginti galbūt su Putino, ar jie dera tarpusavį, ar pradėkime nuo šių, o po to galėsim nueiti apskritai į visus politikos elito portretus, ane, ir panalizuoti, nežinau, tai, Makroną, Uršulę jau apšnekėjom šiek tiek kitus prezidentus. Tai disclaimeris, aš nesu politikos specialistas ir aš nesu geras politiko, aš esu pakankamai geras charakterių identifikavimui. Mano suvokimu, kai tu vadovauji dideliai šaliai, yra interesų grupės ir tos interesų grupės įtakoja tą konkretų biologinį objektą, kuris yra išrinktas prezidentu arba ministru pirmininku ar kancleriu priklausomai nuo santvarkos. Tai jeigu žiūrėti į Bideną ir žiūrėti į Trumpą, Bidenas yra labiau frontmenas ir su gerom smegenim, bet šiuo metu su problemom su psichika, su atmintim ir taip toliau. Sakykime, kai jisai buvo jaunesnis, kai nebuvo šitų dalykų, pasismegenis geros, bet jisai nėra tas, kuris turi labai ryškę savo nuomonę ir norės ją implementuoti į aplinką. Trumpas yra chamas, naglas, su pakankamai gerom smegenim, nors Lučios irgi sako, kad per silpnas Amerikai valdyti, ir jis yra su labai stipriais komerciais instinktais. Jisai iš savo prigimties yra verslininkas ir jam lengviau tartis dėl pelno, negu kariaut su kažko tai. Dėl to jam, visgi, man atrodo, pačioj savo kadencijos pradžioje ir buvo nulėkęs pas Putiną, ten šnekėjusi, jis mėgsta turėti, negražiai pasakysiu, rebetas draugelius, su kuriais daros dielkas. Va čia yra toksai jo charakteris. O Bidenas yra frontmenas, kuris tiesiog pastatytas ir transliuoja tą, ką reikia transliuoti. O Putino veidas, ką sako? Jo, Putinas yra spec tarnybų karininkas, jis yra prastas ekonomistas, prastas organizatorius, fenotipiškai tiesiog prastas, jis neturi tam domenų ir mes matom iš Rusijos ekonomikos, kas ten 20 metų vyksta, kaip ten jo tauta klesti ir panašiai, jis yra tikrai prastas, bet intelektinės savybės jo geros, ne genialios, bet stiprios. Pasakyti, kad Putinas kvailas, jis ne kvailas, jis labai, labai intelektualus, plus yra yra savybė fenotipiškai, kuri vadinama žulikas. Žulikas tai reiškia tas, kuris darys taip, kaip reikia, nuslėps tą, ką reikia, apeis taip, kaip reikia. Toksai labai lansaus charakterio, plus dar rusiško mentaliteto, kas skiriasi nuo amerikietiško ir nuo europietiško. Jeigu pažiūrėsime europiečius lyderius, tai visi tokie atviri, demokratiški panašiai. Putinas yra azijietiško tipažo lyderis daugiau. Jis chanas 20 metų esantis tenai. Dėl to juo pasitikėt, nu jau istorija rodo, kad ten nėra ko pasitikėt. Bet smegenys pas jį geros. O kad paspaust tą brandolinį mygtuką, čia drąsos jam, nežinau, užteks, neužteks. Yra toks bruožas, kuris pas tave išreikštas, kuris pas mane išreikštas, kuris pas Putinį išreikštas, vadinasi priklausomybė nuo ekstrimo ir adrenalino. Tai reiškia, kad žmogus gali, kai jam užstringa galvoje kažkokia tai mintis, peržiūrėti ribą. Ekstremalai mėgsta tai pasielgti. Yra tokių situacijų, jeigu pavyzdžiui, kalbant apie vaikus, aš tai grįšiu prie Putino, kalbant apie vaikus, yra požymiai, kurie sako, kad žmogus yra stresuojantis, silpnais nervais, neagresyvus, ir jeigu ekstremalas, labai dažnai tokie vaikai baigia suicidų savo gyvenimą, jeigu įvyksta kažkokia tai psichinė problema, sakykime, vaikystėje. Čia man nesinai rodė viena moteris vieną Rusijos politiko dukrą, kuri valdinga plėšri ir ekstremalė. Tai dažniausiai tokie kitiems sprandus nusuka. Ir jis sako, nu sako, šešis kartus bandė žudytis. Nepavyko kažkaip. Aš čia taip truputėlį šaržuoju, bet stiprus charakterius ekstremalas daugiau ant kitų atsirauna. Tai Putinas nėra iš savo charakterio agresyvus. Tas, kuris eitų kovot, kaip Kadirovas, pavyzdžiui. Ten vienareikšmiškai agresyvumas šviečia. Ir Putinas savo rankomis tokių dalykų nedarys. Neatakuo stipriai, bet kadangi tu esi tokios imperijos valdovas, neaišku, kas ten sukas tau galvoje, yra karinė mašina, kurią reikia kažkaip realizuoti, yra interesai, ne tu pats eini kariauti, tai kaip būnantis bunkeryje ar kažkur tai, tai be abejo, kad jisai gali kariauti, bet pats jis neturi tų duomenų eiti kariauti. Ekstrimas pas jį yra išreikštas. Didelio streso metu jam gali nuvažiuoti stogas. Gali. Viskas bus gerai. Gerai. Gal jau nepasakosiu.
Apie Zelenskio fenotipą irgi svarbu pakalbėti. Zelenskis yra, dabar, jeigu pasakysiu, silpnas šalies lyderis, tai būsiu kaip ir neteisus šių dienų kontekste. Dėl to, kad... nepatikės. Jo, nieks nepatikės. Dabar aiškinu, ką aš sakau. Kaip ekonomisto potencialas pas yra silpnas. Kaip kūrybinio inovatoriaus visit šalį yra silpnas. Kaip suvaldyti mafiją Ukrainos yra silpnas. Jis yra nice guy. Su vidutinėm intelektinėm savybėm žmonių nusivylimo dėka išrinktas į prezidento postą. Dabar ne apie Zelenskį. Jeigu Lietuvos žmonės nuspręstų išrinkti Lietuvos prezidentu asilą, turiu minti gyvūną, ir mes nuspręstumėm taip, mes jį ir išrinktumėm. Ir turėtų Lietuva pirmąjį Lietuvos prezidentą asilą, gyvūną, ilgom ausim. Bet klausimas, ar jisai susitvarkytų su savo funkcijomis? Tikėtina, kad ne. Marko Lučino labai yra įdomi frazė. Jis sako, žinai, sako Giedriu, mes taip kalbamės, sako, vairuoti automobilį reikia teisių. Vežti vaikus į mokyklas autobusų reikia licenzijos turbūt. Būt chirurgų reikia išsilavinimo, licenzijos, taip toliau. Valdyti šalį, svarbiausia dalykas žmonių gyvenime, nieko nereikia. Bet kas gali ateiti, bet ką gali daryti. Veikia interesai. Tai grįžtant prie Zelenskio, jisai silpnas kaip vystytojas Ukrainos, tikrai silpnas, pagal savo parametrus. Ar jisai gali kažką nuveikti, padaryti, jeigu turės komandą? Gali, be abejo, kad gali nuveikti, nes kai žmogus, sakykime taip, kai žmogus gimsta su nestipriais intelekto ir dominavimo domenimis šeimoje pas labai gerus specialistus, kurie dirba NASA-oje, ir jisai visą savo gyvenimą mato tą NASA, jis tampa vieną dieną labai gerų siauro profilio NASA specialistų. Tai žmogus patekęs į tam tikrą terpę, supratęs, kaip viskas veikia, jisai be abejo pradeda ten gaudytis. Ir aš ir tu neturėsim tiek žinių, kiek jisai turi priejas prie tų visų svertų. Bet tokio potencialo, kad genelės idėjas generuoti valios vystę, taip turiu, jis neturi. Vienintelis dalykas, kurį jis dabar padarė didvyriškai, aš už tai gerbiu, jis nepabėgo iš Ukrainos ir liko kovoti už Ukrainos laisvę. Vat dėl to jis tapo ideologinių lyderių ir būti ideologinių lyderių jam tinka, bet pasibaigus karui reikia dėti stiprią komandą, kuri vystys Ukrainą. Tai yra ne Zelenskis. Ir aš, jis man patinka, aš nekalbu apie jį blogai. Tiesiog jis neturi tam domenų. Jis turi pardavėjo brožus. Jis turi pardavėjo, jis turi charizmatiškas, kūrybingas, turi žydišką auklėjimą, dar tai irgi yra labai svarbus aspektas, nes ten kažkaip geriau būna su tais dalykais. Žiūrint į kitus pasaulio politikos lyderius, kuris iš jų turi potencialą sustabdyti šitą karą? Klausimas toksai, kokiu būdu sustabdyti karą? Ar atiduoti Ukrainą ir tiesiog užbaigti, ar kovoti į galą? Skirtingi lyderiai reikalingi. Galima būdų variantus panagrinėti. Jeigu susitart ir kada Europoje būtų ramu, Makronas ir Šolcas, du, yra toks techninis terminas, žulikai, nulėks, suderins, viskas bus okei. Nu ir bus atiduota Ukraina. Jeigu reikia vertybinio žmogaus turinčio charakterį ir turinčio kietus kabančius, tai kiek aš vat analizavau Europos politikus, tai Andžej Duda, Lenkijos prezidentas, juolab, kad jisai dar ir nemėgsta, turi istorinių, kaip sakant, istorinės nemeilės Rusijai. Tai jis yra tas, kuris atstovės už nuomonę, už savo nuomonę, už poziciją, jeigu to reikės. Specialiai jis to nenorės, nes kiekvienam yra stresas siųsti savo šalies ar kitos šalies žmonės į karą, bet jeigu tu užimi tokią poziciją, tai by default tau tai tenka daryti. Ir tu be abejo būsi dalies žmonių savų nemėgstamas po to, nes kieno ten žuvo vaikai ir panašiai. Bet jisai yra tas, kuris naglai gali pradėti stabdyti. Nesakau, kad apgudrauti, bet tiesiog atstovinėti poziciją ir spausti. Va tokiu būdu jisai gali tą dalyką daryti. Makronas tikrai nepadarys. Makrono tipo vyrams fenotipologija yra toksai tipažas, archetipas. Tai yra vyresnių, verslių, plėšrių, turtingų moterų džiaugsmas. Nu, jeigu tos orientacijos pavadinkime, dėl to, kad jisai toks visas lankstus, jausmingas, taip toliau, to, ko reikia stiprioms verslioms, turtingoms moterims. Žygau. Nebūtinai. Jeigu turėtų, nebūtų prezidentų, turėtų kokią nors tenai mados parduotuvę, tai moteris eitų pas Emanuelį. Tiesiog, nes jis toksai yra charizmatiškas. Supratau. Tai Zelenskiui reikėtų tada su Andžim Duda. Vienas iš tokių partnerių, taip, aš dar beje žiūrėjau, Stoltenbergas, berods NATO vadovas, tai jisai yra toksai analitikas administratorius, jis irgi neturi tos vidinės galios, nebent ten kolektyviai priima sprendimą ir tada jau paleidžia mašiną. Putinas viduje yra naglas, jis tiesiog yra naglas.
O jie kalbėta apie Blinkeną? Blinkenas yra tokio military tipo žmogus su labai gerais komerciniais instinktais. Tai manau, kad jie uždirbs gerai iš to. Bet toks atsakymas. Ir dėl to jis gali stabdyti, dėl to, kad labai gerai uždirbs. Jis labai pragmatiškas žmogus. Tai tokia kombinacija, kad Amerika gali uždirbti, ideologiškai Zelenskijui karą laimėti gali padėti Lenkija, Andžej Duda. Sakykime, ne ideologiškai, bet iš principo, kad pastatyti vietą bešokinėjantį oponentą. Jokio kito scenarius nematai, nebent aukoti, atiduoti ir eiti kitų kelių dėrybių. Jo, aš pagalvoti taip pat du scenarius. Aš dar kartelį, aš esu nei karo specialistas, nei politikos specialistas. Tiesiog pamačiau kokią charakterį ir suprantu, ar užtenka vidinio potencialo, ar ne. Gerai, apie... Zelenskis fainas. Fainas Zelenskis. Apie moterų vaidmenį, nes politikoje, žinai, labai manau, kad svarbu yra palaikymas. Tai jų antrosios pusės turbūt irgi daro didžiulę įtaką. Ar kiek tai... Kiek tuos lyderius įtakoja antroji pusė, kiek aplinka, o kiek vis dėlto tai vis tiek lemia charakteris ir fenotipas? Jeigu žiūri poros suderinamumą, nesvarbu, tas žmogus ar politikas ar ne politikas, vis tiek yra tam tikra sąveika, tam tikri interesai. Ir jeigu vyras, sakykime, jeigu politikas yra vyras ir jeigu jisai nori turėti gerų santykių šeimoje, tai moteris jį įtakoja vienareikšmiškai. Ir dažniausiai jinai būna tas pilkasis kardinolas, aš dabar stereotipiškai kalbu ne apie konkrečią porą, kuris įtakoja tą žmogų ir kuris arba padrasina tą žmogų, pakrauna tą žmogų, arba kaip tik tai menkina. Ir jeigu, sakykime, santykiai šeimoje prasti, tai tada vyras kaip tik gali labai daug savęs realizuoti politikoje su tauta. Yra toksai negražus pasakymas, nepavyksta su žmona, tai bandau tada su tauta, ypač bėgant amžiuje. Tai labai stipriai įtakoja, be abejo, bet kaip konkrečiai reikia žiūrėti konkrečią porą, nes jeigu tas politikas yra amžiuje susiradęs jauną žmoną, klausimas, ar tuo metu įtakoja. Jeigu tai yra ilgametė partnerė su gerom intelektinėm savybėm ir valdinga, vienareikšmiškai patarinės. Rinkimam, beje, neveltui naudojami agitaciniai plakatai, kuriuose dominuoja veidas ir ten galima labai gerai įsižiūrėti, balsuoti ar ne. Ką tu patartum, į ką atkreipti mūsų tautai dėmesį ir kokį politiką išsirinkti? Be abejo, pasakysiu turbūt, kad reikia visokių, ne, ir kūrybingų, ir vadybininkų, ir vadovaujančių, bet... Galbūt yra bruožas, kurio mes turėtume neignoruoti ir jokiais būdais nerinkti to žmogaus prie valdžios. Visų pirma, rekomenduoju nerinkti to, kuris patinka intuityviai. Nes po to išsirenkam gražius, bet ne faktas, kad veiksnius. Reikia, Lietuva tai ūkis. Ir reikia tų, kurie sugeba kažką tai nuveikti. Reikia ideologų ir reikia pragmatiškų žmonių verslininkų. Jeigu mes Nerijų Numavičių būtumėm valdyti Lietuvą, pelningumas jos tikrai pakiltų, aišku, eksploatavimas turbūt irgi padidėtų, bet tai yra žmogus, kuris yra verslus, aš kaip pavyzdį sakau. Ar jisai tinka, ar netinka, ir aš yra teisus, ar neteisus, čia daug niuansų. Dėl to žmonės turi būti verslus, veiklus, ir prieš renkant bet kokį kandidatą reikia pasidomėti, ką tas žmogus gyvenime nuveikė. Jeigu jisai nieko nenuveikė, o nori kovoti prieš korupciją, tada reikia pažiūrėti, ar jisai policininkas iš principo, kodėl jis nori kovoti ir ką tai duos. Šalį reikia vystyti ekonomiškai, kad mes taptume antrąją Šveicariją, kad čia būtų gera gyventi. Man labai patinka gyventi Lietuvoje. Ir reikia rinkti tuos, kurie yra įgalus, ką nors nuveikti, verslius, veiklius. O po to jau čia kitas klausimas, kaip tą padaryti, kad jie ir patys pelno iš to gautų, ir visiems būtų pelno. Tai tie, kurie mažai skaito, bet daug žiūri į tas kabančias nuotraukas, į ką jie turi atkreipti dėmesį. Kokios spalvos tai akis, ar didelė nosis, kokios turi būti lūpos, kokios ausis, na Giedriau, na pasakyk bent vieną bruožą. Mes suklaidinsim žmonės, ir aš nesakysiu tų parametrų, bet jeigu mimika žuliko, tikėtina, kad žulikas. Jeigu mimika tokio atviro ir infantilaus, klausimas, ar jis ką nors sugebės iš vis gyvenime nuveikti ir gal ten jį mama išstumė į rinkimus. Jeigu matosi, kad žmogus verslus ir jau riebalai, kaip pinigai teka, riebalai tai ne apie storumą, bet jau tik, kad toks visas nuliktai pinigai pasitarp rankų gerai vaikšto. Tai toksai, tikėtina, kad ir savo darys, bet tikėtina, kad ir iš principo bendrą ūkį sutvarkys. Tai žiūrėkit bendrą
ką transliuoja žmogaus energetika. Ir čia brožai nepadės, reikia kombinaciją, žiūrėti bendrą charakterį. O jei norim gyventi kaip Šveicarijoje ar Danijoje, tai čia... Tai visų pirma, reikia pereiti prie šveicariško modelio, kur ne iš tautos išrinktieji administratoriai sprendžia, o kur tauta balsuoja. Ten truputėlį yra kitas modelis. Gerai, mes pokalbio pradžioje užsiminėm ir apie sportą, apie krepšinio rinktinę, kad ją galima taip pat sudėlioti pagal remiantis fenotipologiją. Tai pakalbėkime apie mūsų krepšinio trenerius. Dabar kažkaip mums sunkiai sekasi tom pergalėm. Ar strategas ne tas, ar komanda ne taip sukomplektuota? Kur čia galėtų padėti ir ryškes pergalės mums vėl iškovoti fenotipologiją? Tai kiek aš analizavau krepšinio trenerius, iš tų, ką analizavau, yra tai du strategai. Garastas ir Kazlauskas. Visi kiti taktikai ir žymiai silpnesni negu Garastas ir Kazlauskas. Pas Garastą labai stipros stratego savybės, plus jis labai pragmatiškas, ūkiškas žmogus ir gal daugelis ko nežino, tai jis toks viduj, čia techninis terminas, šelmiškas, velnių priedės, bet kadangi plėšiai neagresyvus, tai dažniausiai tai pasimatydavo turbūt į tai jo aplinkoje. Kazlauskas irgi yra labai labai stiprus strategas, turi minti stiprios intelektinės savybės, stiprus strateginis mąstymas. Kaip jis pasireiškia krepšinėje, prisipažinsiu, aš nesu specialistas krepšinėje, vaikystėje pasirinkau visai kitas kryptis, bet paradoksas toksai, kad mano brolis yra krepšinio agentas, nors aš krepšinėje nesigautu. Paradoksas, aš pasirinkau kitus sportus. Ar brolis kreipėsi tave renkant, medžiojant krepšinį? Ne, jis pats mokėsi kažkada fenotipologiją. Tai jeigu žiūrėti pas ką geros smegenys, tai Kazlauskas ir Garastas vienareikšmiškai. Visi kiti, apie kurį konkrečiai papasakau? Maksvytis. Kazys Maksvytis. Jo silpnoji pusė, kad jis yra labai susirūpinęs savo autoritetu ir jautrus kritikai. Ir tai atima iš jo labai daug energijos. Vietoj to, kad jisai susifokusuotų ir dirbtų, jisai galvoja, ką publika apie jį pagalvos. Ir tai yra jo silpnoji pusė. Intelektinės savybės negenialios, normalios. Negenialios, tai reiškia, žmogus gali turėti daug aukštosios išsilavinimus. Bet pas Garastą ir pas Kazlauską labai stiprios. Ir jisai pakankamai neblogas taktikas, tik tai jo nereikia nervinti, nes jisai perdėm reaguoja ir gali. Aš nežinau, kaip realybė yra, bet gali įsiplėksti, apšaukti ir dar kažką tai padaryti, dėl to, kad jisai greit užsivedantis ir greit sproksantis. Sakyčiau, ar pasakyti taip, kad tai yra strategas, kuris nuvesi pergalės, nėra tokių ryškių duomenų, nebent yra stipri komanda, kuris sugalvoja, ką daryti. O Šarūnas Jasikevičius? Jasikevičius yra chuliganas, provokatorius, kuris labai geras taktikas, labai geras manipuliatorius, be galo kandus. Kandus, tai reiškia, žmogus mėgsta kažką aštraus, chamiško pasakyti. Ir jisai kaip treneris, kaip ištreniruojantis, nukreipiantis ir pamatantis niuansus, yra geras. Bet kaip strategas, jis ne strategas, jis yra taktikas. Tuo metu taip susišvietė ir elgsis pagal... Jis yra situatyvinis žmogus. Garastas, Kazlauskas, jie yra strateginės linijas, brėžiantis ir laikantis treneriai. Ramūnas Butautas. Ramūnas Butautas yra stipraus charakterio, valdingo charakterio, temperamentingo, mąstymas nestandartinis, smegenys pas jį labai geros. Tik tai jisai yra nestruktūrinis žmogus, o jis labiau toks individualistas. Jeigu sakykime, Kazlauskas ir Garastas yra struktūriniai, jiems komanda svarbu, komanda turi minti vystyti pačią komandą. Tai Butautas yra labiau spontaniškas, spontaniškiau mėgstantis pasielgti, o tai to pareiškia ir spontaniškesnius sprendimus priimti žmogus. Kaip asmenybė jis yra stiprus, kaip treneris, nežinau. Manau, kad Garastas yra stipresnis arba Kazlauskas. Tai Giedriau, jeigu ne Garastas ir ne Kazlauskas, mes krepšinis be ateities, kaip krepšinio šalis. Su šitai žmonėm taip. Su šitai žmonėm nieko nėra stipraus. Dar kartelį, jie geri žmonės, jie faini, bet reikia turėti tam tikrus charakterio duomenys, tam tikrą diagnozę, kad pasiekti tam tikrą lygmenį. Tai... Ne veltui Garastas ir Kazlauskas, jie tokie autoritetai, ypač Garastas. Eikime į kitas sporto šakas. Disko metimas vėlgi, nepavadinsiu trečia religija Lietuvoje, bet mes turime eilę čempionų, kaip čia pasakyti, ne tik, kad kartą, bet jau ir kartą, ne, Alekna, jaunesnysis, yra čempionas. Ką galim pašnekėti? Apskritai, ar galima pagal fenotipą išvelgti, kad tai yra čempiono charakteris ar čempiono talentas? Kas čia labiau sąveikauja, darbas ar talentas?
dar truputėlį grįžtant prie krepšinio trenerių ir kitų, tai aš, kai komentuoju jų charakterius, aš ne kaip Giedrius komentuoju, aš esu empatiškas, žiūriu, kas gero fenotipiškai, atrodo taip. Ir dažniausiai žmonės, kurie klauso po to tokių laidų ir pažįsta to žmonės, jie kažkaip sako, nu, panašiai taip ir yra. Tai apie čempiono bruožus, kadangi aš sportuoju kitus sportus ir irgi esu matęs labai daug talentingų žmonių, pas talentingus žmonės būna tokia problema, kad jie labai greit sužyba ir jeigu toliau nedirba, neturi vidinės motyvacijos, jie sudega ir dingsta. Ir yra žmonės, kurie tiesiog dirba, užsiminėja ir kažko tai tampa. Tai duomenys be galo svarbu, turi būti tam, pas sportininkus turi būti nestandartinis, taip vadinamas kūrybinis kriminalinis mąstymas, turi būti vienareikšmiškai, tai duoda gebėjimą nestandartiškai medžioti sportą ir pasiekti tokių geresnių rezultatų. Plius turi būti temperamentas, būtinai gebėjimas greit užsivest, greit atauš, greit pradėti, greit užbaigti, nes jeigu žmogus yra labiau flegmatiško charakterio, reikia jam greit įsibėgėti, nu be šansų, turi būti ortakiai, kad variklį užkurti. Tai turi būti tam tikri duomenys. Intelektinės savybės sporte ne tiek svarbios. Sporte yra daug vidutiniokų, čempionų, kur intelektų nežipo. Jie nekvaili, bet nėra kažko, tai sakykime, genialaus. Bet tuo pat metu turi būti labai sistemingas darbas, treniruotės ir tik treniruočių dėka iš to žmogaus kažką galim padaryti. Pavyzdžiui, Romas Ubartas, disko metikas, žiojo fenotipą, jisai jeigu būtų nepapuolęs į sportą ir klausimas, kaip ten buvo vystytos jos smegenys jaunystėje dėl to, kad sportą užsiminėjo, bet intelektinės savybės labai stiprios, jisai šiai dienai, aš nežinau, gal turi, gal neturi, bet galėtų turėti savo kokią nors inžinerinę įmonę ir pakankamai gerai uždirbinėti dėl to, kad smegenys puikios, mąstymas labiau schematinis inžinerinis, komerciniai instinktai nėra labai stiprus, bet jeigu turėtų partnerį ir įvesdinėtų kažkokias tai madas inžinerijas, būtų puikus, pateko į sportą, ten save realizavo. Bet galėjau tapti visai kitų žmogum, visai kitoje temoje. Ir tai matosi iš anksto. Kodėl taip įvyko? Nu, va taip įvyko. Kaip sako, kaip Markas sako, nu, tai toks atvejis, va taip susidėliojo aplinkybės. Tuo metu, kodėl būtent disko metimas? Galėjo būti kitas sportas, galėjo būti kultūrizmas, jeigu būtų tenai kažkaip, sakykime, populiaru. Taip sutapo aplinkybės. Gal horoskopas taip šiandien, nežinau. Tai žiūrinti dviejų sportininkų nuotraukas, jose yra kažkas bendro tarp Virgilijaus Aleknos ir Romo Uberto? Jų charakteriai yra skirtingi, vienareikšmiškai, bet jie būtų galingi, turi daug galios, dėl to jie mėgsta kažką paimti ir kažkur tą galią panaudoti. Intelektinės savybės pasabūdų geros, kaip vystytos mokykloje, aš nežinau. Dėl to, kad yra, kai yra labai daug galios pas žmogų ir geros smegenys, dažniau būna prašiau spręs klausimus jėga, negu vystyti intelektą. Jeigu žmogum užsiminėja, tada intelektas irgi išvystomas, bet jeigu neužsiminėja, dažniausiai pas vyrus su gerais jėgos duomenims smegenys truputėlį būna atmuštos. Čia aš plačiaja prasme sakau. Dabar Aleknos duomenys intelektiniai stiprus, jėgos stiprus. Imkime, kad jisai visą gyvenimą dirbo VIP lygmenyje su VIP žmonėm. Ta informacija įtakoja. Po to jis nuėjo į politiką. Tai vėl įtakoja stipriai. Ir žmogus vystosi. Aš tiesiog žiūrėjau jo jaunesnio nuotraukas ir mačiau, kad mimika sako, kad ten klausimas, ar labai stipriai jis mokėsi ir vystė intelektą. Aš nežinau, aš darau prielaidą tokią. Bet po to supranti, kad gyvenimas pasiūlė tokių galimybių, pasiūlė informacinės terpės, kur žmogus tiesiog gaudos ir tapo gudrus. Ir tiek. Gerai, o Gudžius ir Mykolas Alekna, jaunieji mūsų talentai, čempionai, ką apie juos gali pasakyti? Tai Andrius Gudžius, Mykolas Alekna, jie turi irgi daug charakterio jėgos. Tai reiškia, kad tą jėgą kažkur žmogus nori panaudoti ir dažniausiai naudoja kažką sunkiai keldamas. Bet jie būtų tokie vadybininkai, yra ypač Mykolas Alekna, yra, sakykime, tokio vadybininkų charakterio. Jie labai turi gerus įtakotojų manipuliatorių duomenys ir jie labai tokie sensityvūs. Jie yra ne strategai ir, sakykime, Mykolo Alekna, aš visai gerų pardavimų skyriaus vadovų daryčiau. Ir po to dauginčiau į savo verslo. Jeigu jis nebūtų stereotipiškai nuėjęs į sportą, aš nežinau, ko jis ten daugiau užsiima, bet jis yra, ir aš dabar neįžeisiu, tiesiog yra toks fenotipologinis terminas, vadinasi komercinis žulikas. Žulikas tai reiškia žmogus, kuris ne viską pasakys tą, ką reikia pasakyti ir padarys taip, kad gautų norimą rezultatą, pralys pro mažą skilutę. Tai vat Mykolas Alekna turi tos žuliko gislelės, žulikas tai ne aferistas, ne nusikaltelis, bet toksai labai manevringas ir jisai galėtų save puikiai realizuoti tam tikro tipažo versle. Gudžius
Andrius Gudžius turi labai irgi išreikštą stipriai pastabumą ir tokį vidinį gonorą, kad aš noriu parodyti, kad aš toks ir toks esu. Bet jeigu apjunginis bruožas, jie būtų pakankamai viduje stiprus, galingi, bet to jau taip save realizuoja. Tai ką tu patartum treneriam stebintiems jaunimą, jaunius, į ką atkreipti dėmesį, kad išvelgti, vat tas tai turės, turi potencialą būti čempionu? Aš nekalbu apie fizinę savybės, taip, taip. Bet apie charakterio savybės ar pasakysiu, į ką žiūrėti. Pasakysiu vieną iš požymių. Jeigu jūs matot apie žmogaus darbingumą, tai susiję be abejo ir su įvairiais požymiais veidė ir galvoje, bet jeigu yra, čia analogija dabar bus, jeigu pas gyvūną yra iltiniai dantis, tai ir mimika nebūna gera. Būna tokio, dėl to, kad plėšrūnas. Jeigu iltinių dantų nėra ir dantis silpnikai pas gazėlę, tai žvilgsnis būna išsigandęs. Tai viskas tai yra susiję. Jeigu ateina pas jūs vaikinukai, kuriuos jūs treniruojate, ir jų mimika tokia, tonusas pažemėjęs. Tai yra vienas iš tinginio parametrų, tinginio bruožų, ir tokiems reikia duoti kepenis ir gainiot ir daryti iš jų žmonės. Tada atsiras vidinė galia, vystysis temperamentas ir galima pasiekti tam tikrų rezultatų. Jeigu ateina žmogus su tokia mimika, kai bendras tonusas į viršų ir akis kaip pas psicho, noriu, imkit tokį ir darykit iškart čempioną. Tik tai šiais laikais tokių būna mažai, daugiau tinginių, chalevščikų, kurie moka prisiderinti prie aplinkos, kad į tai išvengti ir kad nieko sunkaus nedaryti. Deja, bet tendencija tokia yra. O jeigu tai yra ir klavimo sportas, tai tokį geriau, kokį sodinti į vienvietę ir kokį sodinti į keturvietę? Į vienvietę sodinti nuplikusį apvalę galvį, į keturvietę sodinti su ševeliūra kaip pas tave. Ir labiau kvadratinė galva. Įdomu šia sprendimas. Apie plaukikės dar pakalbėkim. Jo, Aurimai, aš iš tikrųjų po šios laidos nenoriu būti negeras, sugriaunantis daug mitų. Nesakys, kodėl čia kritikuoja mūsų pažymas ir panašiai. Aš tiesiog labai džiugina visus ir užvedamus su vienie labai pergalės, tai noriu, kad tų čempionų būtų dar daugiau, tai tavo patarimai, tikiu, padės treneriam tuos talentus į juos atkreipti dar didesnį dėmesį. Tai geriausia analizuoti esamus čempionus ir kurie jų bruožai byloja apie tai, kad čia yra genetiškai. Ne? Rūta, per to, kad faina, jinai yra tokia kandi chuliganiška genetinė provokatorė su geru nestandartiniu kriminaliniu mąstymu. Pas kurią labai auga didybės manija jau. Ir jinai turi teisę, nes čempionė, taip toliau. Katerina yra labiau tokio psichologiškai paslaptingo charakterio, kuri ne viską pasakys, ne viską parodys. Kotrina. Ne viską pasakys, ne viską parodys ir kartais nesuprasi, ką jinai galvoja. Jinai tokia labiau psichologiškai manevruojanti. Bet jeigu, sakykime, čia jeigu kalbėt apie bendravimą, bet kuri save labiau spausia ir privartaus, Rūta tą dalyką darys. Dėl to, kad jinai turi tokią atvirą atakuojančią jėgą, jinai labiau linkus ekspresyviai parodyti. Ir Plitnikaitė. Jo, aš žiūrėjau vat, jos charakterį, ten nėra ypatingų duomenų, kažkokių tai išskyrus hipertemperamentą, kad jinai gali greit užsivesti ir greit startuoti. Kas gali būti išvystyta sporto. Prieš tai nebūtinai buvo, bet tai išvystyta. Supers ten dominuojančių tokių domenų, plėšrių ten nėra, bet tai nereiškia, kad žmogus negali pasiekti rezultato. Gali, jeigu stengiasi, pasiekti temperamentas hiper. Tai reiškia, varikliukas greit užsikuria ir kaip torpeda plaukia. Giedriau, apšnekėjom politiką, sportą, kūrybą arba pop kultūrą, Euroviziją. Ne? Mes mums niekaip nesiseka ten iškovoti pergalės. Jeigu panalizuotume tuos, kurie jau laimėjo Euroviziją. Ar juos vienia koks bruožas? Ir gal mes galėtume pagaliau išsiųsti, išrinkti dainininką pagal veido bruožus, pagal jo fenotipą, o po to jau dainą bele kokią parinksim ir gal čia bus kelias į sėkmę. Tai analizavau nugalėtojus ir visi, beveik visi turi taip vadinu nestandartinį kūrybinį kriminalinį mąstymą, kai žmogus mėgsta kažką nestandartiško, kai mėgsta išsiskirti nestandartiškai neįdomu. Bet šiaip, jeigu imant bendras charakteristikas, tai žmonės labai skirtingi. Vieni nuobodus teisingi, bet ten geras įvaizdis, gera daina, kiti chuliganai ir labai labai skirtingi charakteriai.
Bet tą vieną bruožą suradai, galbūt... Dažniausiai su juo ir ateina į atrankas. Nu, taip, taip gaunasi. Nes kūrybiški žmonės turi tą parametrą ir tu turi tą parametrą. Aš tikrai neįsiu Euroviziją, bet iš mūsų dainininkų, kam yra didžiausias šansas užkariauti Europą? Aš kaip suprantu, kad Eurovizija dar yra ir politika, ir ten reikia ne tik tai nuo paties dainininko priklauso, tai čia toks kompleksinis klausimas, neatsakysiu tiesiog, jo lab, kad nesu specialiai ekspertas muzikos rytyje. Aš daug kur nesu, bet kai kur bet esu. Čia nereikia muzikos ekspertų, būt mes dainos negirdėjom, bet dabar jeigu žiūrėti tik tais į nuotrauką, kuris iš Lietuvos atlikėjų turi tą šansą ir potencialą. Aš neatsakysiu tą klausimą, nes reikia daryti sudėtingą analizę, žiūrėti ne tik tai charakteristikas, bet ir balsą, ir gebėjimus, ir patirtį, ir taip toliau. Monika Liu turi kriminalinį mąstymą ir jinai tokia irgi šelmiška padykus hiperseksuali provokatorė. Tai ja... Provokatorius bruožas turi būti, provokacijos turi būti ant scenos, būtinai. Kokios kriminalinės, ant ribos su legalumu tokios. Muzikos industrija, dar kad žodis kriminalinis, tai nereiškia juridinis nusikaltimas, tai reiškia... Pavyzdžiui, koks nors dizaineris sugalvojo kokią nors kolekciją, kuri šokiravo aukštuomenę, visi norėjo jį pasmerkti, bet tu sako, kažkas tam įdomaus yra. Ir pradėti pagal jo užduotą toną. Tai žmonės su nestandartiniu kūrybiniu kriminaliniu mąstymu keičia socialinės normas, nes jiems neįdomu, o visi greitai kopijuoja ir pradeda judėti tą kryptim, kur žmogus uždavė. O kurioje temoje, jeigu inžinierius, inžinierijoje, ekonomistas, ekonomikoje, jeigu karybos specialistas, tai karo srityje ir taip toliau. Donatas Montvydas kelis kartus buvo Eurovizijoje aukštos vietos, jis irgi turi... Turi. Tai muzikos prodiuseriai galėtų irgi su tavim konsultuotis. Taip, tai reiktų suderinti aspektą, ką jie nori sužinoti ir kur šitas instrumentas gali padėti. Nes dar kartelį, čia ne horoskopai, pašvietė žvaigždės, tu tapsi nugalėtoju. Taip nėra. Jeigu matai, kad dar kartelį pasikartosiu šuo trumpom kojom, šuo ilgom kojom, arba ne, duosiu kitą pavyzdį. Įsivaizduokim, kad yra ūkininkas, kuris augina vištas. Ir ateina pas jį vadybininkas peliukas ir sako, aš pas tave labai gerai dirbsiu ir taip toliau. Ne, esu vištų ir taip toliau. Matai, kad iltiniai dantys yra, kraujo kvapą jaučia. Supranti, kad anksčiau ir vėliau vis tiek užgrauš. Tai tada, jeigu tau reikia to peliuko pagazinti vištas, tai vis tiek padaryk kažkokias, kaip sakant, atatvarą, kad negalėtų prieiti, nes kitu atveju užgrauš. Tai reikia žiūrėti kontekstą. Fenotipologija leidžia pamatyti kontekstą, pamodeliuoti, kaip bus, jeigu žmogus ekstremalas, reiškia, kur savo problemas, kurs kažkokį savo ekstremą. Jeigu ne ekstremalas, tu to nekurs. Ar gali patekti blogas situacijas? Gali patekti su kitais ekstremalais. Ir jam tai bus didžiulis stresas, o jiems, sakykim, fanas. Tai pasakyt, vat, kad siunčiam tą ir bus gerai, čia ne fenotipologijos kompetencijų. Ir Giedriu, visi mes norim, mėgstam, mylim charizmatiškus žmonės, kurie bruožai veido kūno išduoda, kad tai yra charizmatiškas žmogus. Tie, kurie išduoda pas konkretų asmenį konkrečiai. Tai reiškia, vienas gali turėti silpnus nervus ir fenotipologijos seminarų metu daromas neiruotis. Vat Markas Rodo sako, jeigu pas tai silpni nervai, tu greit užsiplėski, tai daryk tai gražiai! Ir visi sakys, o, čia jo charizma. Jeigu žmogus turi kitą, sakykime, kažkas kitas savybės, pavyzdžiui, aš pakankamai aktyvus ir ekstremalas esu, sportavau vienu metu 3 kovos menus, dabar va, 2 likę, ir aš labai mėgstu vaikščioti. Aš nerealiai mėgstu vaikščioti. Aš vakar turėjau renginį, tai 8-9 km, eigu, praseisiu renginį, po to vėl grįžau pėsčiom namo. Ir man patinka vaikščioti. Kiekvieno skirtinga charizma, tai yra kompleksas savybių, kurias žmogus suvokia, kad jas turi ir iki grotesko sužaidė publikai. Va čia yra charizma. O žiūrint tau pačiam į veidrodį, kuris tau tavo bruožas labiausiai patinka ir kurį tu o norėtum pakeisti? Ko tikrai nesiviliu, kad nuplikau. Vienareikšmiškai, labai patogu. O aš pasakysiu taip, kai aš tik tai prieš 2005 metais suorganizavau pirmą seminarą, sutikau Marką Lučiną, pardavinėjau, nesuprasdamas, ką dar parduotų, nu, partneris buvo parodęs, kaip tai veikia. Ir jisai susitikom taip, pasakė keliais sakiniais apie mane, galvojau, kad skaito mano pasąmonės programas, ir po to aš 2 mėnesius kompleksų turėjau. Ir būna kartais po seminarų, kad žmonės turi kompleksų,
kol supranta, kad tai yra duotybė ir kad daugiau tu, brangusis ar brangioji, nieko neturi, tik turi tai, ką turi ir tai yra tavo instrumentas. Jeigu žmogus yra valdingas, priešus galingas, jisai galės pramušančiai pasireikšti sociume, bet yra minusas, tokie žmonės nejaučia klastos ir šalia esančios gyvaitės gali pridirbti, žmogus nesupras, nes viduje jausmas, nu taigi susitvarkysiu normaliai, aš gi liūtas ar liūtės stiprus ar stipri. Jeigu žmogus yra stresuojantis, neturi kažkokių tai dominuojančių domenų, bet turi, pavyzdžiui, gerus įtakoto manipuliatorius parametrus, gali būti tylus, pilkasis kardinolas. Ir tai bus jo strategija ir gyvens laimingai, jeigu tai suvoks ir elgsis taip, ką jam davė iš aukščiau. Giedriau, mes apkalbėjom ir verslo situacijas, sportą, nugalėtojo renginių organizatorius. Renginių vedėjų neapkalbėjome. Gerai. Kitas mano kamatinėjimų pašnekovas bus Rolandas Mackevičius. Ką gali apie jį pasakyti? Kaip Giedrius? Man jis ypatinka. Charizmatiškas, fainas, taip toliau. Jeigu fenotipiškai, aš žiūrėjau jo fenotipą ir mes kažkada gyvai bendravom, tai yra ciniškas, pragmatiškas žmogus, kuris užbrangiai pardavinėja savo žavesį. Geras provokatorius, gerom intelektiniam savybėm, nemanau, kad labai stipriai treniruotum, turbūt kaip tavo sindromas talentingo tinginio slydo ir gerai susitardavo, nes intelektas pasi superinis. Bet iš tam tikrų parametrų matosi, kad nedėjo labai daug pastangų. Pragmatiškas žmogus, temperamentingas, šiaip jisai charizmatiškas. Jeigu reikia kūrybinio chuligano, kuris an ribos, ką nors tokio su pasakymu varys, super tinka. Jeigu reikia, sakykime, tokio diplomatiško, respektabilaus, jisai gali, nors matosi, kaip save kontroliuoja ir jo bajeriai aštus nori veržtis ant scenos. Tai pavyzdžiui, jeigu nori tokio diplomatiško, kuris labai estetiškas, elegantiškas, Audrius Giržadas daug geriau. Jeigu reikia tokio diplomato korektiško, Rolandas Vilkončius geriau tinka. Chuliganas didžiausias iš jų, Rolandas Mackevičius, vienareikšmiškai. Šiaip duomenys jo labai stiprus, bet dar kartelį tai yra plėšrūnas, ciniškas, pragmatiškas, kuris užbrangiai pardavinėja savo žavesį. Iš realiai žavingas, čia jo charizma. Esame vartų galerijoje ir mes apkalbėjom politikus, renginių vedėjus, sportininkus, pop scenos atlikėjus. Ką apie menininkus mes galim pasakyti ir kuris fenotipo bruožas čia yra byloja apie tai, kad tai yra talentingas autorius, atlikėjas, turintis tą kūrybinį potencialą. Ir pasauliniam lygmeniu reikia gerų smegenų labai. Tikrai reikia, kad išeiti pasaulinį lygmenį. Ir reikia nestandartinio kūrybinio kriminalinio mąstymo. Jeigu yra komerciniai instinktai, reiškia kolekcija kainos brangiai. Menas. Jeigu silpni komerciniai instinktai, nu, tai bus ideologiškai atiduota visuomenį už mažai pinigų. Čia priklauso jau nuo vidinio verslumo. Šiandien galerijoje vartai esame Igno Krunglevičiaus darbų aplinkoje. Ką galėtum pasakyti apie šį autorių? Tai aš pasižiūrėsiu jo nuotrauką. Ignas žmogus su gerom intelektinėm savybėm. Kiek treniruotos jos nežinau, bet labai geros smegenys. Plėšeriniai agresyvus, jausmingas, temperamentingas, negebantis dirbti nemėgstamų darbų, gebantis užsiminėti tai tas, kas patinka gyvenime. Ir viduje jis yra maištininkas, kuris iš principo mėgs daryti vat kitaip. Kažką įdomiam konceptualiam lygmenyje. Autoritetas pasiužreikšmintas, polinkis į ekstrimą adrenaliną yra išreikštas. Tai reiškia, kad žmogus tokių parametrų gali dirbdamas darbą, kūrybinį, brandindamas idėją, įgi negalėjimų nieko nedaryti, o po to imti ir viską greit padaryti. Ekstrimas tai reiškia, kad žmogus nelabai jaučia laiko. O šiaip, plačiaja prasme, tai čia yra žmogus su labai tokiu psichologiškai jautriu vidiniu pasauliu, kuris po to atsispindi meno kūriniuose. Tai apskritai, kurie visi yra jautrų žmonės, vienaip ar kitaip.
ar kaip tu ten sakei, visi yra problematiški. Visi problematiški, visi vieni daugiau, kiti mažiau. Ir vat palinkėjimas toksai, kad nėra nei gerų, nei blogų charakterių, nėra nei gerų, nei blogų bruožų. Ir lapė, ir vilkas, ir kiškis, ir liūtas, ir gazelė, visi nori būti laimingi. Ir ar jis geras ar blogas, ne fenotipologui nuspręsti, o tas, kas davė tą gyvybę. Dėl to kiekvienas žmogus tikrai turi bruožų, charakterio savybių, kurių dėka gali būti sėkmingas, laimingas pagal savo supratimą. Ne visiems reikia daug pinigų. Jeigu silpni komerciniai instinktai ir žmogus neturi vidinio draivo, jam nereikia. Sociumas sako, reikia, reikia, būk sėkmingas, o jam nereikia. Tai kai žmogus save išsilukštena iki esmės, koks jis yra arba koks jisai nėra, jis turi minti charakteris. Tada galima atrasti savo laimę ir buvimą šitame kūne, šitame laike. Aš labai dėkoju Ignui už tą tokią kūrybinę atmosferą, kuri mūsų pokalbį padarė tokį dinamišką veržlų, įdomų, skirtingais rakursais. Galerijai vartai už svetingumą, o tau, Giedriu, labai ačiū už šias įžvalgas. Aš tikiu, kad įkvėpė ne vieną pasidomėti ir nežinau, savo veidų, savo antros pusės ar permastyti, kaip savo komandą suformuoti ar krepšinio, ar verslo. Tai priminsiu, kad galite užduoti Giedriui klausimus 10 dienų komentuodami ir rašydami mūsų kamantinėjimų šio epizodo komentarų skiltyje. Vienam iš jūsų atiteks Rebox dovana. Taip pat mums svarbu, kad apie šį mūsų pokalbį sužinotų kuo daugiau žmonių, tai būsiu dėkingas, jei jūs pasidalinsite, ar uždėsite like, ar tiesiog tapsite kamantinėjimų prenumeratoriais, nes po šio pokalbio laukia kitas taip pat įdomus. Ačiū labai uždėmesi, ačiū Giedriau tau. Ačiū tau.